nu ir naktelėm. Nemiegojau iki 5 ryto, kad sulaukt, kad papostinu vlogą. Tada, fuck it, užsidėjau žadintuvą valandai. Atsikėliau 6 ryto. 6 ryto dar krovė vlogą. Tada dar žadintuvą valandai užsidėjau. Ir tada 7 ryto atsikėliau. Pas jūs buvo po 2 nakties. Ir tada jau kaip ir buvo įkeltas. Tik tai jis dar gal ne HD kokybė. Viskas papostino. Jo. Kartais reikia ir tokių dalykų padaryti, nes pasirodo internetas nėra pats geriausias badžio mieste. Uostą pasiklausti, kada rytoj keltas, tai sakė 9 valandą, maždaug tarp 9-10 išplaukė, tai apie 8 valandą būti uoste ir vėl manęs lauks iš čianais badžio į Sapę, 8 valandų keltas, tiek atsisveikinti, šiandien paskutinė diena badžio. Iš kur atsisėsiu ir reikės padirbėti prie kompiuterio. Visur G20, G20, 22, recover together, recover stronger. Nu jo, visur komodo turų siūlo, 1 300 000. 3 naktys, ne 2 naktys, 3 dienos, 2,5 milijono, 2 dienas, 1 naktys, 1,750. Šiaip gera kaina. Jo. Nu, buvo fainai tikrai vakar. Tik su Hebra diskutavom, kad gaila, kad tik tais vieną varaną pamatėm. Ne dėl to, kad mums trūko to vaizdo, bet jeigu būtų daugiau varanų, tai mūsų grupė būtų išsiskaidžiusi vieni prie vieno, kiti prie kito. O dabar toksai 30 vos ne žmonių seka vieną varaną iš pasos, tai viški, ir jį mes gaisinam, pušinam eiti. Jeigu būtų buvę daugiau, būtume biškį įsiskaidę ramiau. Apžiūrėję, sufilmavę, pasifotkinę. Dabar net pasifotkinę nepavyko, tai laimė šiaip, kad pavyko iš galo tai prifilmuoti sekant jį. Fainas baras, turiu pripažinti. Smontavau blogelį. Bet blemba, jokio maisto. Prasme, jie kažkada turi maistą, bet tai tik kai kuriom valandom vakar buvau, irgi nieko, ne, už vakar. Prasme, dabar irgi sako, tik tais rytoj bus maisto, tai žodžiu, vien gėrimai. Vaizdą turi superinį, staliukai, viską, bet, nu, kas iš to, kad tu čia gali tik gerti, negali pavalgyti. Tai tik kavos pasiėmiau. Nors jau skrandis baigė nusprokti. Tai baiginėjus čia vanai su vlogu ir varysiu į tą italų restoranėlį pavalgyti. Tik ten jau nebebus tokio vaizdo gero. O vakar tai blembački internetas, čianai žiauriai geras internetas, šitoje būtent vietoje, tai čianai susikelsiu vlogą. Nes mano hotelį tai ten kelia 4 valandas kažkas tokio, nu žodžiu, ne kažką, tai todėl čia tai viskas ir užtruko ir todėl... Kaip ir vlogas įsikėlė vakar naktį laiku, ten gal 11 dar nakties, bet apdorojo kažkaip žiauri ilgai. Nu, aišku, dėl to, kad internetas buvo lėtas. Tai dabar geriau čia viską pasidarau ir viskas bus ramu. Smagu buvo montuotos visus drono kadrus iš paplūdimių. Vandenukas, komodo varanas. Reikės dar grįžti, kad, ta prasme, daugiau patirinėtos varanus, nes čia nais tik tais vieną pasiekiojom, norėtųsi daugiau. Ir laiko daugiau skirti tai salai, tai kažkada dar ateityje. O čia aš kaip suprantu, pats tas baras tai narų yra. Narai čia gal apmoko viską ir plaukia paskui turus daryti. Jau su visa įranga skuba. Nebe snorklingas čia nes, o jau divingas.
štai, dabar pavyko suskraidyti su dronu. Nes kadangi čia yra oro uostas, tai iš karto tu patenki į raudoną zoną, jeigu šalia oro uostas. Bet DJI leidžia skristi, pakelti droną. Šiaip dažniausiai neleidžia, bet jeigu tu pridedi savo telefono numerį, gauni patvirtinimą, jie užfiksuoja tavo skrydį, tada tau leidžia pakilti ir skraidyti. Aišku, ten irgi jo apribojimai, aukščiai ir panašiai, bet leidžia pakelti droną. Tai dabar taisyklingą savo telefono numerį suvedžiau ir viskas. Jie taip apsidraudžia, jeigu kažkokia atsitiktų situacija, nu jau jie tiksliai žinotų, kas ir kaip čia nais, kas skraidė, kieno tai atsakomybei. Tai va, vaikai mane sekioja. Žiauriai alkanas, reik pavalgyt. Neblogi, kad realiai gavosi prie tų laivų. Taip reik žiauriai atsargiai, aš visą laiką kitokias situacijas žiūriu ne į telefoną, ne į pultelį, bet į patį droną. Koks realus yra aukštis virš vandens, nes lembački virš vandens labai atsargiai reiks skraidyti su dronu. Būna, jis ten nereaguojate vandenį ir tada būna pradeda leistis ir tada jau šnipštas. Dar plus, kadangi čia daug tokių burinių laivų, tai daug visokiausių šniūrų, trosų, tai reikia irgi tarp jų atsargiai skraidyti, kad tenais nekaltum kažkur. Ir ką, truputį bent kliudys ir ką, susimėtis dronas ir į vandenį. Štai ir vakaras. Tai ir vakaras. Šiaip pasižiūrėjau, kad čia nais realiai ta kavinukė, kur montavau. A, nu dar yra. Dar yra vietų su tokiu gražiu vaizdu. Bet iš tiesų nėra daug tokių kavinių su į vandenį. Nebent tenais varyti aukščiau. Bet ten jau vilos prasideda, ne kažko labai yra. Tai grįšiu vėl. Dar biški yra vaizdo. You hear someone sitting? No. Okay, thanks. Dar biškiai yra vaizdelio. Nors ir saulė nusileido. Nusileidau prieš valandėlę. Pusvalandį gal. Tai ir to pagal planą keltas turėtų atsikelti kokią 5.30, tai koks geras pusvalandukas iki tamsos. Tai galvoju pravažiuotą visą kalną, jo, iki Bimos. Nu, kad būt netoli Bimos. Tai realiai tas kalnas man 3 valandos. Tenais gaunasi kiek, kem 5 kilai grubiai ir 500 metrų sukilimas. Jo, tai maždaug 3 valandėlės. Ir tada apie kokią 9-10 kažkur sustosiu, pasižiūrėjau upę. Ir paskui jau tęsim jau normalų režimą. Nes va tie keltai biški išblaškai iš tiesų, tai atima nemažai laiko. Šitas ypatingai. Iš kitos pusės gal ir gerai, kad naktį vakare padarysiu tą kalną, nes jeigu dieną, tai kepčiau. Kepčiau. Čia daug saulės. Tai ir to realiai visą dieną kelti ir vakare, va, prasiminsiu. Paprakaituosiu ir paskui bus lengviau. Nusipirkau pakabuką. Čianais yra varano dantis. Ėmėjau kuo mažesnį, nes kiti buvo ir tokie, tenai esam tokie nemaži. Nu šiaip, varano dantis iki 2,5 cm būna. Tai čianais toksai vidutinis 1 cm, bet gerai niekur neduria į kaklą, tai žodžiu, kadangi pamečiau savo kelionę iš to į pakabuką prie Krakatau ugnikalnio, tai va čia tokia kompensacija savo pačiam turėti suvenyrą iš Komodo salos. Nu, yra gyvybės. Nu, aš dar vakar šnekėjau su savo hostelio menedžeriu, sakė, kad jau prasideda turizmas, nes paskutiniai 2 metai, tai sako, buvo visiškas nulis. Dabar jau prasideda. Nu ką, grįžtam į hostelį, pamontavau medžiagos, paredagavau nuotraukų. Kadangi tu sutemsta greitai, tai iš tiesų nebėra ką veikti. Nu tada tik lieka tos naktinės pramogos, tai nežinau.
po restoranus, klubus, čia klubų nėra. Ir principe viskas, tos nei kažko pamatysi, nei gamtos. Tai tą laiką išnaudoju savo visiems darbeliams, kurie buvo atidėti kelionės metu. Puslėlinė iššoko. Taip gan plačiai, tai įkaliau acids vaistų turiu ir acids tepaliuko. Jo. Viskas hebrytė, vakaras, pirmo nakties tiksliau, nebe vakaras, o einu miegot. Rytoj sakė, iškeps pusryčiam 3 ar 4 blynus, tai gerai pavalgysiu, nes pusryčiai šiaip čianais priklauso į kainą, tai visai nais. Ir tada jau trauksim. Tai jums taip pat gero vakaro, šiandien tokia rami diena man. Rytoj irgi pusdienis ramaus, paskui jau prakaitavimas. Na, o paskui jau pakankamai reguliariai minsiu dviratį. Jo, iki balio. Iki balio jokio sustojimo nedarysiu, nes čia kas apie 7 dienos ir bus iki balio turbūt, 7-8. Na tai jo, iki jo daminsiu ir dar tenais pasimsiu porą laisvų. Ir tada jau nuo balio turbūt iki Džakartos apie 1300 km. Nu, tai gal kokį vieną laisvadienį dar turėsiu per tą laikotarpį. Ir principė, jo, viskas. Tai šiandien tiek. Ačiū, kad buvot. Kirtaus.